Labą vakarą, eterėje laida Lietuva tiesiogiai, o šiandieną studijoje perrinktas Vilniaus meras Remigijus Šimašius. Labą vakarą. Labą vakarą. Taigi, ponė Šimašiau, vilniečiai jums dar kartą suteikė tą pasitikėjimo kreditą, nori jūs matyti dar ketverius metus, dar vieną kadenciją Vilniaus mero poste. Ir iš tiesų jūs tą postą išlaikėte, pergalę pasiekėte, bet aš tai sakyčiau, kad ją pasiekė tokioj labai negražioj arba taip paprastai tariant netgi neskaniai atrodančioje kovoje. Nėra nemalonu jums dėl to? Pirmiausia, tai aš aišku noriu padėkoti visiems, kurie atėjo rinkimus, labiausiai, kurie balsavo už mane be jokios abejonės, bet netgi ir kur balsavo už mano konkurentą arba visai nebalsavo, tikrai turiu pasakyti, kad dirbsiu visų vilniečių labui, visų vilniečių naudai, nes daugeliu atveju tai yra labai aišku, ko miestiečiams reikia, kad būtų miestas malonus, jaukus, į priekį einantis. Ir aš tą pasitikėjimo kreditą tokį vėl gautą vertinu, kaip pasitikėjimo mano programos matymui, mano miesto vizijai. Ir apskritai tokia matymai, kad Vilnius yra na, miestas, kuriame gyvena laisvi, vienas kitą gerbintis ir kūrybingi žmonės. Ir kad toksai tai turi būti. O rinkimų kampanijos metu, aišku, buvo visko, buvo pasišpilkavimo, buvo palaikytojų. Jūs pasišpilkavimais aktyvios agitacijos. Aš asmeniškai, tiesą sakant, turiu tokį jausmą, kad kampanija netgi šiek tiek mažiau brutali buvo negu prieš 4 metus. Nežinau, gal tai mano jausmas yra, tikrai buvo riebus tokie pasišpilkavimai ir tam tokių psichologinių žaidimėlių ir ko tik tai čia netrūko, bet galiausiai tai nu, politikoje dėja taip jau būna per rinkimus, tokie dalykai atsitinka. Tai nebuvo maloniausia dalis, labiau norėjęs išnekėti apie miesto ateitį, bet aš esu įsitikinęs, kad dauguma miestiečių vis tiek balsavo ne prieš kažką tai, ne pagal istoriją, o pagal tai, kokią miesto ateitį, kokią miesto viziją matot. Aš abejoju, ar kai buvote jūsų pasišpilkavimai, ar rinkėjas išgirdo tai, ką norėjo išgirsti, apie tai, ką jūs kalbat, apie tai, kokį miestą vienas ar kitas kandidatas įsivaizdavo, nes iš esmės iš tiesų jūs aiškinote santykius šitoje rinkiminėje kampanijoje. Jūsų manimu, tai jūs, va, dabar, to reikia to. Mes atėjome po rinkimų ir kalbame apie pasišpilkavimus, dėl ko? Dėl to, kad jums atrodo, kad aktualu apie tai pakalbėti. Man atrodo, aktualu yra pakalbėti apie miesto ateitį. Apie tai, kokia miesto vizija, kas įvyks, kas naujo bus, kaip keisis miestas. Ir aš iš tiesų visą laiką to siekiau, kad rinkimų kampanija apie tai būtų kalbama. Kad žmonėms yra atrodo aktualu, kas ten ką prisilietė ir kaip atrodo, arba kas ten teistas ar neteistas ir už ką, ir kas ten iškėlė tos dalykus. Tai taip, dėja žmonėms ir tai aktualu. Aš suprantu netgi, kodėl aktualu. Aktualu todėl, kad viena yra kalbėti apie viziją, o kita yra tikėti, ar tas žmogus tą viziją realizuos. Kita yra suprasti, o kaip tas žmogus elgsis situacijose, kurios neišvengiamai iškils neprognozuojamos. Nes viena yra matyti ambicijas, planus ir darbus, bet kartu per 4 metus neišvengiamai atsitiks tokių dalykų, tokių iššūkių, kai reikės reaguoti greitai. Tai man atrodo yra natūralu žiūrėti į žmonių ir asmeninės savybės ir pasitikėjimą ir praeitį, bet man aišku labai norėtųsi, kad pirmiausiai kalbėtume apie miesto ateitį, vertybės, ambicijas ir viziją. Tikrai taip, apie tai reikėtų kalbėti, bet turbūt nereikia palikti nuo šalyje ir tų dalykų, kurie jūs atvedė į šitą postą arba tiesiog dėl kurių jūs buvote perrinktas. Tai dėl to aš jūsų ir klausiu apie tas tam tikrus metodus naudotus. Prezidentės Dalios Grybauskaitės tam tikri pasisakymai rinkimų dieną. Jie tikrai buvo suprasti, kaip tiesioginė agitacija balsuoti už jus. Nelabai sąžininga turbūt. Nu, aš tikrai esu dėkingas prezidentei už tai, kad jinai pasakė savo poziciją. Jinai įvardino keletą būdvardžių ir savybių, kur žmonės na, tas blogasias savybės, na, kad vagia, suasociavo su mano oponentu, o gerasias savybės, kad nuosekliai dirba, suasociavo su manimi. Aš irgi taip supratau ir tikiuosi, kad tai ne mano kažkoksai tai nu, noras taip suprasti, o kad iš tikrųjų taip supratau. Bet ar čia sažininga jūsų manimu? Aš esu dėkingas prezidentai, kad neįvardino tas savybės, o jeigu žmonės taip suprato, tai žmonės taip nu, suprato. Aš tikrai dėkingas esu, kad taip. O ar sažininga ar ne, aš irgi visą laiką sulinkęs balsuoti už žmonės, kurie nevagia o daro. Tai čia yra nu, natūrali dieną. Pasakyti tokius dalykus. Jūs galite prezidentas paklausti, kodėl jinai tai pasakė. Aš tai, jeigu būčiau jeigu aš būčiau prezidentė, aš atsakyčiau, kad aš tikrai irgi kaip meras, kai eisiu balsuoti prezidento rinkimuose, jeigu manęs kas paklaus apie tai, už ką aš balsavau, aš tikrai įvardinčiau tas vertybės, kurios man atrodo svarbiausios prezidento poste. Kartais žmonės tai susiję su konkrečiu asmeniu, kartais ne. Aš šiuo atveju, tiesą sakant, džiaugiuosi, kad darbštumas ir pažadų vykdymas buvo vienareikšmiai susieta su manimi, o nesažiningumas nebuvo susieta su manimi. Man tai yra komplimentas. Aš dėl to džiaugiuosi. Dar dėl vieno dalyko noriu išsiaiškinti, kuris irgi buvo toj rinkiminiai kampanijoje labai dažnai
minimas tai yra Artūro Zuoko galimas kyšis, apie kurį jūs kalbėjote ir dėl ko Artūro Zuokas kreipėsi į generalinę prokuratūrą, teikdamas, kad tai yra šmeištas. Kalba yra apie bylą, kuri nagrinėjama Stokholmo arbitraže ir jūs teigiate, turintis patikimų, suprantu, duomenų, kad neva Artūro Zuokas yra paėmęs 724 tūkstančių eurų kyšį. Tai jūs turite įrodymus, turėtumėt, nes kol kas tai yra tik tai kalbos kažkokios ir nieko daugiau. Kaip sakė kitas kandidatas, aš atsakau žodžius. Ir atsakau šiuo atveju kodėl? Todėl, kad aš visą laiką atsakau už savo žodžius ir šį kartą atsakau. Aš tos duomenis ne pats sugalvojau, ne iš kažkur tai išskaičiau. Tai yra duomenis iš tos pačios generalinės prokuratūros. Prokuratūroje tie duomenis yra. Man tiesą sakant klausimas, kodėl jie nebuvo panaudoti teisme, kodėl jie nenukeliavo į teismą, bet duomenis yra ir šiuo atveju yra naudojami civilinėje byloje, šiuo atveju arbitražo byloje, Stokholmo arbitraže, tai yra duomenis oficialus iš Lietuvos, iš savivaldybės pasamdytų Sherman kontoros Prancūzijos įsikūrusių teisininkų, kurie yra labai patyrę, viena iš didžiausių kontorų pasaulyje arbitražuose besibilinėjančių pateiktos medžiagos. Ir šiuo atveju buvo tokia situacija, kad sausio mėnesį svarstant taryboje, kaip reikėtų finansuoti tolimesnį arbitražo procesą, nes jisai užtrunka ir dar papildomai iki 6 milijonų eurų gali kainuoti, tai yra labai labai dideli pinigai. Taryba nusprendė ir man atrodo teisingai nusprendė, kad reikia finansuoti už sėkmės mokestį, traukiant kitą fondą. Tai natūralu, svarstant tą klausimą, teko panaudoti ir to žodžius pasakyti. Aš juos pasakiau tiek, kiek man rekomendavo, kad galima pasakyti mūsų teisininkai. Bet jeigu bus aktualu, tai iš tikrųjų, kad bus aktualu, nes buvo kreipimas į prokuratūrą. Jeigu bus aktualu, aš kaip tik prokuratūrai nusiųsiu irgi turbūt savo paaiškinimą, pažiūrėsiu, kaip ten yra rinkimų kampanija, jau pasibaigus galiu skirti tam dėmesio. Tai be abejo, duomenys yra prokuratūroje ir gauti iš tenai, tai labai natūralu, kad tos duomenys dar kartą pateiksiu tai pačiai prokuratūrai. Turbūt klausimas tik tai kils, kaip ten toliau su jais elgimas ir čia istoriniai dalykai, kodėl jie buvo panaudoti ar nebuvo panaudoti. Bet manau, prokurorai turi savo atsakymą. Dar vienas dalykas, tai yra parama, finansinė parama jūsų rinkiminės kampanijos metu. Jeigu aš teisingai suprantu, tai surinkote apie 90 tūkstančių eurų ir apie 18 tūkstančių gražinote, ar ne? Teisingai duomenys? Turbūt 90 tūkstančių yra jau be gražintų. Tarsi, jeigu būtų netekę gražinti, tai būtų dar didesnė ta parama, nes žaidimo taisyklės labai įdomiai ten keitėsi ir eigoje rinkimų kampanijos. Visus panaudojo tos pinigus. O be to dalis žmonių pervesdavo, tada tik tai suprasdavo, kad nėra deklaravę už 17 metų. Labai keista, kodėl ne už 18-17 metus turto ir tekdavo gražinti. Taip, visi pinigai panaudoti, aišku, dar suvedinėjama yra galutinai ataskaita ir auditas turės būti užsakytas. Vėjo paskutiniam dienom paaiškėjo, kad reikės tą padaryti ir dėl to kreipiausi dar papildomai poros tūkstančių reikėjo surinkti. Man tik tai kas keista yra, kad aš dėliojau taip rinkimų kampaniją, kad tarp 80 ir 120 tūkstančių, kad jinai turi kainuoti. Toks normalus vidutinis variantas iš tiesų gavosi. Man tik tiek įdomu, kad aš žiūrint į konkurento kampaniją, jinai buvo ryškiai brangesnė. Ryškiai brangesnė. Bet Artūras Zuokas deklaruoja 30 tūkstančių. Bent du kartus turėjo būti brangesnė, tai iš kur tie 30 tūkstančių gali atsirasti, tai labai įdomu. Galbūt tai yra prisidengiant kažkokiam viešosiam įstaigom, prisidengiant juridinės asmenėmis. Tas būdavo kažkada Lietuvoje daroma, tai galbūt ir čia buvo bandoma gudrauti. Tai man labai įdomu bus pažiūrėti vyriausią rinkimų komisiją, ar nežiūrės tik į ataskaitas, kas parodyta, ar žiūrės realiai suves ataskaitas su rinkiminėmis išlaidomis. Bet pas jus irgi įdomių dalykų yra, nes kai kurie rėmėjai tokie, kaip čia pasakyti, ne bet kokie tie rėmėjai, įdomios asmenybės, solidžios sumos parėmė jūs ir tai yra advokatai, nekilnojamo turto. Labai dėkingas kiekvienam parėmusiam. Vystytojai. Bet, ponia Šimašiau, ar tie aukotojai, kurie didžiausiomis sumomis parėmė ir, kaip sakiau, jie yra susijęs su nekilnojamo turto bendrovėmis, na, yra šioks toks interesas, turbūt, ar ne, jų pas jūs kaip pas miesto mera, ar jie bus tie, kurie brėžė ateinančių 4 metų viziją? Aš pasakyti labai tiesiai ir aiškiai. Aš esu dėkingas kiekvienam rėmėjui, yra šimtai, kurie pervedė po 12 eurų, yra keletas, kurie pervedė po kelis tūkstančius eurų, iš to gavosi ta suma, kuri buvo išleista rinkimams.
galiu drąsiai sakyti, kad nei vienam rėmėjui nieko neįsipareigojo išskyrus Vilnių vesti į priekį ir sąžiningai, skaidriai, atsakingai dirbti pagal tos pačius principus, kokius ir dirbau. Jokio kito įsipareigojimo nėra ir tas laikysiuosi tų savo principų tvirtai ir sąžiningai. Man įdomu yra kitas aspektas, nes aš deklaravau visas sumas, niekur nei euro, nei euro cento nėra išleista pro šalį arba to neparodant. Aš nesu tikras, ar kiti irgi tai padarė ir man bus labai įdomu pažiūrėti, kaip elgsis vyriausia rinkimų komisija. Ar žiūrės tik tai, kas parodyta, ar žiūrės, kas ir paslėpta galbūt pas ką nors yra po stalu. Nes žiūrint į tai, kokie klipai reklaminiai, kokie ten įdėklai žurnalus ir visas kita buvo daroma, aš esu 100% tikras, kad mano konkurentas išleido realiai bent dvigubai daugiau. Čia vėl jūs metate šiokius tokius kaltinimus. Aš esu 100% tikras pagal, nu, televizijai, pavyzdžiui, pinigų aš tikrai neturėjau ir neleidau. Viešajam transporte jų buvo klipų daug, daug mažiau negu kitur. Bet čia, tiesą sakant, gana nuobodus tie dalykai, na, rinkiminės išlaidos, aš tikrai galiu viską atvirai skaidriai parodyti ir auditas irgi. Gerai, jūs sakot, kad bus, tikrai niekam nieko neįsipareigojate. O vyriausia rinkimų komisija galės atlikti savo darbą ir tikrai pažiūrės. O dėl įsipareigojimų, tai aš tikrai galiu pasakyti labai drąsiai, atvirai ir be jokių žuolankų ir kadangi visą laiką dirbu skaidriai, kad jokių, na, kitų įsipareigojimų negu kad darbui miestu. Niekada neturėjau, neturiu ir neturėsiu. Vienas aukotojas, jisai 6000 eurų paukojo, Antanas Vainauskas, advokatas ir vienos įmonės, kuri siekia pasistatyti pastatą Konstitucijos prospekte, truputėlį problemų dėl aukštingumo buvo, teigiama, kad išskirtinis projektas, tai reikia išskirtinių sąlygų. Vienas aukotojas gavo leidimą šitam pastatui kovo 13 dieną, tai pačiame rinkimų įkarštyje. Tai kaip vat čia taip suprasti? Kadangi tai sužinau iš jūsų, tai darau prielaidą, kad tikrai kažkas labai atidžiai tos dalykus žiūrėjo, labai gerai, kad žiūrėjo. Aš nei turėjau kalbų apie tai, nei mano komandos nariai, tikiuosi, neturėjo apie tai kalbų ir esu, nu, 100% iš tikrųjų tikras, kad neturėjo apie tai jokių kalbų, įsipareigojimų ar dar kažko. Tai esu 100% tikras dėl savo ir savo komandos sąžiningumo. O Antano Guogos parama, kaip jūs aiškinate, 1000 eurų jūs parėmė? Labai džiaugiuosi, kad parėmė. Tiesą sakant, susipykę buvote, tai kaip čia suprasti? Antanas yra gana toksai impulsyvaus tipo asmuo. Mes buvom, jisai mane kažkada tai morališkai rėmė pirmos kadencijos, pirmų rinkimų metu. Dabar po pirmo turo paskambino, pasveikino, kad gerai pasirodžiau, tai sakau, tai galiu prisidėti ir finansiškai, sako, galiu, ir pervedė 1000 eurų, aš už tai jam labai dėkingas, kaip ir visiems kitiems. Tai dar buvo prieš jo nuėjimą pas centro partiją, nežinau, neklauskit mane apie jo politikos vingius, tikrai nieko negaliu pasakyti, bet dar kartą galiu patvirtinti, kad esu dėkingas kiekvienam rėmėjui. Buvo, yra beje netgi vienas rėmėjas, kuris po 1000 eurų ir man ir Artūrui Zuokui pervedė. Tai irgi man labai įdomus motyvai, kaip čia gali būti, bet yra. Kaip amžinatelis Bronislavas Lubys, jis irgi remdavo visas partijas, tikėdamasis, kad... Pasirodo dar yra tokių žmonių. Gerai, trumpa pertraukėlė, taip pat grįšime ir pratęsime pokalbį su Remigijumi Šimašiumi. Grįžtame į studiją, kurioje šiandieną perimtas Vilniaus meras Remigijus Šimašius. Apie koaliciją pakalbėkim, suprantu, kad derybos jau prasidėjo ir greičiausiai yra kažkokių naujienų. Ir bent jau iš to, kas buvo sakoma pradžioje, kad jūs tarsite su visais išskyrus Artūro Zuoko komandą. Tai ką dabar pavyko jau suderinti? Pradžioje gal vis dėlto grįšiu tai, kas buvo prieš reklaminę pertraukėlę ir pasakysiu, kad supratau dabar, iš kur jūs čia ištraukė tos dalykus, kurie mane nustebino. Tai aš suprantu, tai buvo iš Lietuvos žinių ir Jurgos Tviskienės straipsnio, ar ne, tai ta žurnalas, laikraštas pasižymėjo visą laiką, kad sugalvodavo ką nors ir rasdavo ką pasakyti, tai tikrai šiuo atveju, nu, galiu suprasti, kodėl aš nustebau, nes tą straipsnį neperskaičiau, manęs nenustebino. Eilinis pavarimas. Tai yra jau metus trunkanti tradicija. O apie derybas galiu pasakyti taip, ką aš tikrųjų ir sakiau, kad mano tikslas ir pirmasis darbas ir pareiga mano kaip naujai išrinkto mero suformuoti darbingą koaliciją, kuri užtikrintų sprendimų prieimimą, nes nors ir gavau didesnį pasitikėjimą ir mano komandą negu anksčiau, nebe 16 tarybos narių frakcija kaip 15 metų pradžioje, o 18 tarybos narių, bet daugumai reikia 26, bent 26. Tai mano tikslas suburti daugiau negu 26 žmonių darbingą komandą, koaliciją, ir be abejo aš neku su visais, kaip ir sakiau, su... Išskiriu Zuoką. Taip?
Tikiuosi, kad neprireiksiu aš nekėtis, kad pavyks sudarti dėl koalicijos su kitom. Bet ideologiškai jūs panašus, gal nereiktų tai principingai? Nenoriu net klausti, kuo panašus, nes tiesą sakant, išskirs pavadinimą, kad yra Laisvės sąjunga, nelabai ką ir matau, nes Artūras Zuokas netgi su Laisvės sąjungos ir Jaunalietuvių koalicija atėjo į savivaldybę, na, kas yra man visiškai nesuprantama, kaip ir kodėl. Tai tų panašumų aš matau labai labai nedaug. Bet, man, aš čia jau principinis reikalas, aš taip suprantu. Aš matau labai labai nedaug panašumų, mes nesam panašus, tai yra visiškai skirtingi dalykai, galbūt dalį žmonių atrodo, kad panašus, bet tai tik dėl to, kad toliau nepažiūrima. O su kuo aš nekiuosi, galiu pasakyti labai aiškiai, kad šiandien buvom susitikę ir su Lenkų rinkimų akcija, ir su konservatoriais, ir su valstiečių ir žaliųjų sąjungos atstovais. Galbūt, na, tikiuosi susitikti, galbūt pasišnekėti, koks matymas yra ir su darbo partijos netgi atstovais, nors irgi tai galbūt ne pirmas pasirinkimas, bet neatmetu tokios galimybės, tik dabar visi išvažiavę ir tikiuosi pasišnekėti, bet be abejo dėl koalicijos tai nėra man kur skubėti šitoje vietoje, labai aiškiai visos partijos, kurios pateko į tarybą po pirmo turo irgi sakė, kad, nu, išrinks merą, tai tada ir žiūrėsim su kuo šnekėti, aš tą poziciją priimu ir gerbiu, pats apeliavau irgi ne į kitas partijas, o į rinkėjus, kad mane palaikytų ir labai dėkingas už palaikymą. Kadangi tik 24 balandžio dieną bus priesaika naujos tarybos, natūralu, iki to laiko turime sudėlioti koaliciją, aš labai noriu tą laiką investuoti ne tik susitarant dėl postų, bet ir labai detalę darbų programą turėti, nes turiu patirtį vėlgi prieš 4 metus, ten, kur buvom sutarę labai tiksliai, ar įmonių valdymo pertvarkas, ar 100 eurų krepšelis, ar atviri duomenis, ar visa kita, ką buvom tiksliai sutarę, tai ir įvyko labai greitai ir gerai, ten, kur buvo palikta, nu, daugmaž pažiūrėkim, kaip čia bus, gal ten kryptis aiški, bet, na, konkrečios priemonės neaiškios, tai taip ir liko kadencijos pabaigoje. Kad kryptis aiškiai, bet priemonių mažiau. Tai mano tikslas, kad būtų kiek įmanoma daugiau darbai aprašyti, ypač kur nereikia finansų, reikia sprendimų, bet kur reikia finansų lygiai taip pat, tai tas bus laikas išnaudotas labai prasmingai. Gerai. Esminis jūsų, nežinau, pažadas arba tas dalykas, kurį jūs tikrai ketinate įgyvendinti per 4 metų kadenciją. Ir kas jūsų manimu jums pavyktų iš tikrųjų? Nežinau, gal aš tai manyčiau, kad turbūt na stadioną reiktų pastatyti pagaliau, nes Kaunas pastatys. Visą laiką kyla noras pasakyti, kur tas vienintelis dalykas, bet mes suprantam, kad miesto gyvenimas yra labai įvairus ir daugialypis. Ir aš ką didžiausias dėmesys, ambicija, kokia didžiausia? Iš karto po pirmo turo aš labai aiškiai vardinau principus, kuriais remiantis bursių koalicija, tai visų pirma tai yra susiję, aišku, tai yra su tų pasiekimų, kurios pavyko pasiekti ir kurios įvardinau išsaugojimu, tai natūralu, čia raudona linija, jos gal peržengti negalima. Toliau tai susiję su tuo ambicijų, kurias iškėliau per rinkimų kampaniją realizavimu. Tai yra ir švietimo pakelimas į naują lygį, ir gyvenamųjų rajonų tikrai pavertimas tokiais, kuriais malonu gyventi, ir judėjimo pavertimas malonumu Vilniaus mieste. Tai yra labai svarbus dalykai. Taip pat tai yra dideli, na, sakykime, svarbus objektai. Tai yra daugiafunkcinis kompleksas su nacionaliniu stadionu ir koncertų salė ant Tauro kalno. Ir taip pat paskutinis, bet tikrai ne mažiausiai svarbus dalykas, tai yra pats požiūris į miestą, kaip ir pradžioje sakiau, laisvų, kūrybingų ir vienas kitą gerbiančių žmonių sąjunga. Tai yra labai labai svarbu, nes tai bus visą laiką nauji iššūkiai, nauji dalykai ir labai svarbu, kokia atmosfera ir kokia nuotaika yra mieste. Tai nuo šių principų nesu pasiruošęs nutolti nei kiek, tai šitie 6 punktai, šitie svarbus 6 dalykai, jie turės atsispindėti koalicijos darbų programoje ir būti realizuoti. Labai trumpai dar dėl jūsų partinių ambicijų. Koks bus jūsų vaidmuo, jūsų ir Aušrinės Armonaitės, kuriame naujuosiuose liberaluose, jeigu taip galima pavadinti. Pirmiausia, pasakysiu apie tikslą, kodėl apie tai mes kalbame ir kodėl kuriame. Komitetas, su kuriuo aš ėjau rinkimus, tai niekada netraktavau, kad tai yra kažkokia tai būdas pabėgti nuo ilgalaikių įsipareigojimų, nuo ilgalaikės vizijos ir vizijos ne tik Vilniuje, bet ir visai Lietuvai. Tai aš esu įsitikinęs, kad tos vertybės, tos idėjos, su kuriomis ėjau Vilniuje, kad žmonės visoje Lietuvoje turi turėti galimybę irgi balsuoti už tokią politinę jėgą, kuri pastatyti ant laisvės pamatų, gerbia kiekvieną žmogų ir propaguoja kūrybiškumą. Tai natūralu, kad tam reikia politinės jėgos, jas steigime. Vasario 16 įvyko tokia priešsteigiamoji konferencija, kur ir manifestas patvirtintas, ir struktūra pradėta, kad būtų pasiruošta partijos steigimui. Ta partija bus įsteigta. Dėl savo vaidmens kol kas tikrai negalvojau, mano natūralu kaip mero,
tuo metu kaip kandidato į merus ir mero, bet dabar kaip ir vėl išrinkto mero pozicija yra, aišku, visą energiją skirti Vilniui ir natūralu, kad mano didžioji energijos dalis ir bus skirta Vilniui ir tik Vilniui. Kažkokių tai kitų planų neturiu. Aš dėkoju, kad jūs atvykote šiandieną į laidą. Linkiu jums sėkmės. Ačiū. Gerų kitų ateinančių 4 metų. Dėkui. Ačiū labai. Ačiū žiūrėjusiems. Šią laidą galite matyti portale lrytas.tv. Iki pasimatymo rytoj.